Dievas taip pamilo pasaulį, jog davė savo vienatinį sūnų, kad tas, kurs jį tiki, nežūtų, bet gautų amžiną gyvenimą. Dievas nesiuntė jo į žemę jos teisti, bet kad ji būtų per jį išgelbėta. Jėzus Kristus šiandien turi daugybę pasekėjų. 4 evangelijos rodo kuklę krikščionybės pradžią, nors kitos evangelijos tos pačius įvykius rodo ar tą patį šiek tiek kitai pasako, ši yra jo istorija pagal Luko evangeliją. Aš rūpestingai visą nuo pradžios ištyręs, nusprendžiau surašyti tvarkingą pasakojimą, kad tu, garbingasis Teofiliau, tikėtum tikrumu viso, ką esi išmokęs. Kai Ciesorius Augustas buvo Romos imperatorius, o Erodas Judėjos karalius, angelas Gabrielis buvo Dievo pasiųstas į Nazareto miestą, pas mergelę vardu Marija. Nebijok, Marija, tu maloni Dievui. Štai pradėsi ir pagimdysi sūnų, kurį vadinsi Jėzumi. Kaip tai įvyks? Juk aš mergelė. Šventoji dvasia nužengs ant tavęs, todėl ir kūdikis bus vadinamas Dievo sūnum ir jo karalystė nesibaigs. Marija iškeliavo į Judėją lankyti giminaitės Elzbietos, kuri irgi stebuklingai laukėsi sūnaus. Elzbieta! Marija! Brangi Marija! Palaiminta tarp moterų. Palaimintas tavo sūnus. Vos išgirdus tavo balsą, mano iščiose kūdikį šoktelėjo. Mano siela šlovina viešpatį. Ir mano dvasia visa džiaugiasi Dievu. Štai nuo dabar mane vadins palaiminta. Žinokite visi Nazareto vyrai, kad Ciesorius Augustas įsakė surašydinti gyventojus iš Galilėjos ir Judėjos ryčių. Visi tuoj pat užsirašykite, kiekvienas gimtame mieste. Ir Marija ėjo į Judėjos Betliejų su savo sužadėtiniu Juozapu. Bet jiems nebuvo vietos Betliejuje. Jie rado prieglobstį tik tai kukliame tvartelyje. O toje apylinkėje buvo piemenų, kurie sergėjo bandą. Jiems pasirodė viešpatės angelas ir jos nutvieskė viešpatės šlovės šviesa. Šiandien Dovido mieste gimė jūsų išganytojas, viešpats. Piemenys nuskubėjo ir radę kūdikį gulintėdžiuose apsakė gerą žinę Marija ir atpirkėjo gimimą. Po savaitės kūdikėlį apipjaustydami jį pavadino Jėzumi. Juozapas su Marija nunešė į Jeruzalę pašvęsti viešpačiui. Ten buvo teisus ir dievotas žmogus Simeonas. Jam ir buvo šventosios dvasios apreikšta, kad jis nemirsęs, kol pamatysęs viešpaties Mesiją. O dabar mano viešpatė gali leisti savo nalankiam tarnui ramiai iškeliauti. Mano akys regi išganimą, šis Dievo išrinktasis.
Būkit palaiminti. Išpildę Viešpaties įstatymą, jie sugrįžo į Galilėją. Kai Jėzus buvo 12 metų, Juozapas ir Marija nuvedė į Jeruzalę Velykų švęsti. Jėzus ten pasiliko, bet jo tėvai to nežinojo. Jo nesuradę, jie sugrįžo į Jeruzalę. Po 3 dienų jie rado Jėzų šventovėje tarp mokytojų, besiklausantį jų ir juos beklausinėjantį. Kieno šis vaikas taip klausinėjantis? Jis iš Nazareto. Manim, kad eina su mumis. Atleiskit jam. Ir visi juos stebėjosi. Sūnau, kam tu mums tai padarei? Štai tavo tėvas ir aš su sielvartu ieškojome tavęs. Kamgi ieškojat? Ar nežinojate, kad aš turiu rūpinti savo tėvo reikalais? Jis grįžo į Nazaretą ir augo išmintimi, metais ir malone Dievo ir žmonių akise. Penkioliktaisiais Ciesoriaus Tiberijaus viešpatavimo metais, Pontijui Pilotui valdant Judėją, o Erodui esant Galilėjos tetrarchų, prie vyriausiųjų kunigų Ano ir Kajafo. Viešpatie žodis pasigirdo Jonui dykumoje. Jis apėjo visą pajordą, neskelbdamas atsivertimo krikštą nuodėmėms atleisti. Atsižadėkit nuodėmių, krikštikitės, Dievas jums atleis. Kai parašyta pranašo Izaijo knygoje, tyruose šaukiančio balsas, taisykite viešpačiui kelią, ištiesinkit jam takus, kiekvienas slėnis tebus užpiltas, kiekvienas kalnas nulygintas. Kreivi keliai taps tiesus, duobėti lygus ir visi išvys Dievo išgelbėjimą. Ką mums daryti? Tai pasaky, ką daryti. Jūs angių išperos. Ką nori, ką darytume? Pasakyk, kur mums pasuk. Kas turi dvejus marškinius neturinčiam žmogui, jie atiduoda. Kas turi maisto, taip pat te daro. Mokytojau. Ką muitininkams daryti? Kaip jūs manot? Neimki daugiau, nei reikia. O mums? Ką mums daryti? Nieko neskriauskite. Melagingai neskūskite ir tenkinkitės savo algą. Sakyk, esi Kristus? Aš krikštiju jus vandeniu. Bet vieną dieną ateis galingesnis už mane. Jo kurpių dirželio aš nevertas atrišti. Jisai jūs krikšti šventąją dvasią ir ugnimi. Jo rankoje vėtyklė. Jis išvalys kluoną ir kviečius surinks į klėtį.
Šventoji dvasia nusileido ant jo matomų pavidalų, kaip balandis. O balsas iš dangaus prabilo. Tu mano mylimas sūnus, tavim aš gėriuosi. Jėzui buvo apie 30 metų, kai jis pradėjo veikti. Pilna šventosios dvasios, jis grįžo nuo Jordano ir dvasia jį vedžiojo po dykumą 40 dienų. Jis nieko nevalgė, ten jį gundė velnis. Velnis jam tarė. Jei tu Dievo sūnus, padarsk šį akmenį duoną. Parašyta. Žmogus gyvas ne vien duona, bet kiekvienu Dievo žodžiu. Velnis pavedėjęs jį aukščiau, iškart parodė jam visas karalystes. Duosiu tau visą jų valdžią ir didybę, jos man abiduotos. Ir kam noriu, tam jas dovanoju. Taigi, jei parpuolės pagarbinsi mane, visa bus tavo. Parašyta, viešpatį savo dievą te garbink. Ir jam vienam te tarnauk. Tada velnis nuvedė į Jeruzalę ir pastatė ant šventovės šelmens. Jei tu esi Dievo sūnus, pulk nuo čia žemyn. Juk parašyta, jis palieps savo angelams sergėti tave. Ir jie tave nešios ant rankų, kad kartais neusigautum kojų į akmenį. Pasakyta, negundik viešpaties savo Dievo. Jis grįžo į Nazaretą, kur buvo užaugęs. Sveiki. Labas. Kaip pratė šeštadienį, nuėjo į sinagogą. Ir atsistojo skaityti pranašą Izaiją. Viešpaties dvasia ant manęs. Jis patepė mane, kad neščiau gerą naujieną vargdieniams. Jis pasiuntė mane skelbti belaisviams išvadavimo, akliesiems regėjimų, siuntė vaduoti prislėgtųjų ir skelbti savo viešpaties malonės metų. Jis sako tiesą. Šiandien išsipildė, ką tik jūsų girdėti, rašto žodžiai. Raštas išsipildė? Tik Mesijas gali vykdyti pažadą. Iš ko mes žinosim? Jūs be abejo man priminsite patarlę. Gydytojau, pats pasigydyk.
Padaryk ir čia savo tėviškio darbų, kokiu girdėjom buvus Kafarnaume. Sakau jums, pranašas nepriimamas savo tėviškėje. Jie norėjo nustumti jį nuo stataus kalno, bet Jėzus praėjo tarp jų ir nuėjo savo keliu. Į Galilėjos miestą Kafarnaumą. Visą tautą spaudė Romos pavergėjai ir žmonės laukė Mesijo, kad juos išlaisvintų iš vergijos. Ramybė tau. Mokytojau. Ar priimsi mane valdint, Simonai? Žinoma. Juk jis dar pabūs su mumis. Kalbėk mums. Jėzau, kalbėk mums. Du žmonės atėjo į šventyklą melstis. Vienas fariziejus, o kitas muitininkas. Fariziejus atsistoja savo meldėsi. Aš dėkoju tau, Dieve, kad nesu toks kaip visi kiti žmonės. Plėšikai, sukčiai, svetimautojai. Arba ir toks kaip va, šitas štai muitininkas. Aš pasninkau jų 2 kart per savaitę. Visada atiduodu 10. O muitininkas stovėjo tokį ir nedrįso nei akių pakelti į dangų. Tik mušėsi krūtinę melsdamas. Dieve, pasigailėk manęs nusidėjėlio. Sakau jums, šitas nuėjo namus pateisintas, nenas. Kiekvienas, kuris save aukština, bus pažemintas. O kuris save žemina, bus išaukštintas. Irkitės, Simonai, ten į gilumą. Ir draugėje išmeskit savo tinklus valksmui. Mokytojau, mes keurą naktį veltai vargom. Ir nieko nesugavom. Bet jei tu tai sakai, užmesime tinklus. Jonai, Jokūbai! Жонай, Жокубай, подейкит. Мяс не галим. Подейк мум. Усу почути, клайпель не жуву. Поканка. Утянка. Pasitrauk, viešpatie. Aš nusidėjėlis. Nebijok. Nuo šiol jau žmonės žvejosi. Ateikite pas mane. Klausykitės mano žodžių ir gyvensite. Ieškokite viešpaties, kol jis čia. Šaukitės jo, kol jis arti. Nusidėjėlis te keičia savo kelią, nedorėlis savo kėslus. Te grįžta pas viešpatį. Jis yra gailestingas ir atlaidus. Jūs išeisite džiugus, kupini ramybės.
Jis ateina. Žiūrėk, jis ateina. Jėzau, Jėzau, išgelbėk mano vienturtę dukterį. Pasigailėk, jai tik 12 metų, už tai miršta. Meldžiu, eik su manim. Jairai, labai gaila. Jėzau! O duktė mirė. Nebevargink, mokytojai. Nebijok. Tikėk ir jie bus išgelbėta. Neverkit. Ji nemirė, o tik tai miega. Vaikė, kelkis. Duokite jį valgyti ir nepasakokit, kas čia įvyko. Paskui Jėzus pastebėjo muitininką Matą Levį, kuris sėdėjo prie muitinės vartų. Sek mane. Jėzus užkopęs į kalną, praleido visą naktį, melsdamasis Dievui. Išaušus rytui, jis pasišaukė 12 apaštalų. Simoną, jo pramintą Petru. Jo brolį Andriejų. Jokūbą. Joną. Pilypą. Baltramiejų, Matą, ir Tomą, Alfiejaus sūnų Jokūbą, Simoną Uolųjį, ir Jokūbo sūnų Judą. Ir Judą Iskarijotą, kuris jį išduos.
Palaiminti vargdieniai, jūsų Dievo karalystė. Palaiminti alkstą, nes pasisotinsit. Palaiminti, kurie verkėt, nes juoksitės. Palaiminti esate, kai žmonės jūsų nekenčia, atstumia, niekina, šmeižia ir sako piktą jums dėl žmogaus sūnaus. Džiaukitės tą dieną ir linksminkitės, nes jūsų laukia gausus atlygis danguje. Taip jų tėvai darė pranašams. Šešiolika, septyniolika, aštuoniolika, devyniolika, dvidešimt. Tik tiek turiu. Ką tai reiškia, tik tiek turiu? Vargas jums, turtuoliai. Jūs jau atsiemėt pagodą. Jis nenori būti turtingas, vargšelis. Vargas jums, kurie juokėtis, nes liūdėsit ir verksit. Vargas jums, kai visi jūs gyrė, nes jų protėviai taip gyrė, netikrus pranašus. Bet jums, kurie klausote, sakau, mylėkite savo priešus. Gerą darykit jūsų nekenčiantiems. Laiminkit jūs keikiančius. Melskitės už savo niekintojus. Kas tau sudavė per vieną skruostą? Atsuk jam ir antrąjį. Kas atima apsiaustą, atiduok jam ir marškinius. Duok kiekvienam, kuris prašo. Nereikalauk atgal iš to, kuris tavo paėmė. Kaip norite, kad jums darytų, taip ir jūs darykite. Jei mylite tuos, kurie jūs myli, koks čia jūsų nuopelnas? Juk ir nusidėliai myli juos mylinčius. Jei darote gerą tiems, kurie jums gerą daro, koks jūsų nuopelnas? Ir nusidėliai taip daro. Kaip gali ją liesti? Su tokio kalbėti. Taip jauru. Ne. Mylėkit priešus. Darykit gerą. Ir skolinkit nieko nesitikėdami. Taip jūsų lauks atlygis. Ir būsite aukščiausio vaikai. Jis maloningas nedėkingiems ir piktiems. Būkit gailestingi, kaip ir jūsų tėvas gailestingas. Gelbėk, Jėzau! Neteiskite ir nebūsite teisiami. Nesmerkite ir nebūsite pasmerkti. Atleiskite ir jums bus atleista. Vesk mus tuo taku, viešpatie. Duokite ir jums bus duota. Kokius saikus seikite, tokiu jums bus atseikėta. Argi gali aklas vesti aklą? Argi nebu jie įkris į duobę? Kodėl tu matai krislą brolio akise, o nepastebi rasto savojoje? Vesk mus, mokytojau! Mums reikia tavęs, viešpatie! Laiminga tave gimdžiusi ir maitinusi. Dar laimingesni tie, kurie klausosi Dievo žodžio ir jam paklūsta. Norėčiau jį pažinti. Ar manai, kad jis yra Mesijas? Vienas fariziejus pasikvietė į pietų. Atėjęs į jo namus, Jėzus sėdo prie stalo. Eikit šalin, vaikai, eikit. Girdėjot, ką liepiau? Tai tikri neklaužadas. Kokį jai čia reikia? Aš nežinau.
čia daro? Būtų pranašas, jis tikrai žinotų, kokia ši moteris, kurį jį paliečia. Jį nusidėlė. Žinau, kas jis, Simonai. Paklausyk. Skolintojas turėjo du skolininkus. Vienas buvo skolingas 500 denarų, o kitas 50. Jiems neturint, jis dovanojo abiem. Katras labiau jį mylės? Manau, kad tasai, kuriam buvo daugiau dovanota. Tu teisus. Matai šią moterį? Atėjau į tavo namus, tu vandens nedavei kojams, o ji plovė jas ašarom ir šluosti plaukais. Nepabučiavai manęs, o jį vos man atėjus nesiliauja bučiavus man kojų. Aliejimi nepatepė man galvos, o jį tepalu patepė man kojas. Todėl sakau tau, jei atleistos jos gausios nuodėmės, nes jį pamilo. Ką mažai atleista, tas menkai myli. Atleidžiamos tavo nuodėmės. Tikėjimas išgelbėjo. Eik ramiai. Aš. Jėzus keliavo skelbdamas Dievo karalystės evangeliją. Su jo 12 ir kelios moterys išgydytos nuo piktų dvasių. Marija, vadinama Magdalete, Joana, Erodo prievaizdo Huzo žmona, ir Zuzana. Galilėjos tetrarchas Erodas uždarė Joną Krikštytoją į kalėjimą, nes Jonas pasmerkė jo vedybą su brolio žmona. Na, prie Naino miesto vartų susitikom laidotuvėseną. Numirėlis buvo vienturtis našlės sūnus. Viešpačiu jos pagailo, jis palietė karstą ir tarė, jaunuolis, sakau tau, kelkis. Numirėlis atsisėdo. Ir Jėzus atidavė jį motinai. Paklausk jo, ar tu tas, kurį Jonas mums pranašavo? Ar mums laukti kito? Jėzau. Jonas Krikštytojas siuntė paklausti, ar tu esi tas, kuris turi ateiti, ar mums laukti kito? Praneškite, ką esate matę ir girdėję. Aklieji praregi, raišėjai vaikšto. Palaimintas, kas nepasipiktins manimi. Prašau, užkelk mane ant pečių. Gerai. Ar dabar aiškiai matai? Juk tai Jėzus. Sėjėjas išėjo sėti javų. Jam sėjant vieni grūdai nukrito pakelėje ir buvo sumindžioti. Ir dangaus paukščiai juos sulesė. Kiti nukrito ant uolos.
bet daigai išdžiuvo, nes jiems labai trūko drėgmės. Kiti krito tarp erškėčių, kurie kartu išaugę juos nustelbė. Kiti nukrito į dirvą, į gerą žemę ir davė derlių, šimteriopą derlių. Viešpatie, kodėl tu minioms visat kalbi palyginimais? Jums duota pažinti Dievo karalystės paslaptis, o kitiems jos skelbiamos palyginimais, kad regėdami nematytų ir girdėdami nesuprastų. Palyginimas reiškia štai ką. Sėkla – Dievo žodis. Pakelėje – tai tie, kurie klausosi. Paskui ateina velnės ir išrauna žodį iš jų širdies, kad jie netikėtų ir nebūtų išgelbėti. Ant uolos nukritę grūdai – tai tie, kurie išgirdę žodį su džiaugsmu jį priima, bet neturi šaknų. Kurį laiką jie tiki, bet gundomi galiausiai atkrinta. Tarp erškėčių tai tie, kurie išgirdo, bet toli neidami liko nusmelkti rūpesčių, turtų ir gyvenimo malonumų ir neduoda vaisiaus. Nukritusi į gerą žemę sėklą, tai tie, kurie klauso žodžių ir išsaugo į savo geroje širdyje ir duoda vaisių kantrumu. Niekas uždegė žiburio nedengė jo indų ir nekiša po lovą, bet stato į žibintuvą, kad ateinantys matytų šviesą. Nieko nėra paslėpta, kas nebūtų atskleista. Nieko slapta, kas nepasidarytų žinoma ir neišeitų aikštin. Todėl žiūrėkite, kaip klausotės, nes kas turi, tam bus duota. O iš neturinčio bus atimta netgi tai, ką jis tarėsi turys. Mokytojau, tavo motina ir broliai nori su tavim pasimatyti. Mano motina ir broliai tai tie, kurie klausosi Dievo žodžio ir jį vykdo. Vieną dieną Jėzus įlipo į valtį su savo mokiniais ir pasakė: irkimės anapus ežero. Jiems irkluojant, Jėzus užmigo. Jie nuplaukė į Geraziečių kraštą, esantį priešais Galilėją.
aukščiausiojo Dievo sūnau. Ko tau reikia? Meldžiu, nekankink manęs. Kuo tu vardu? Legionas. Maldaujame nepaliepti mums nugrimsti gelmėn. Leisk mums sueiti į kiaules. Ei! Kristi! Stok! Stok! Piktos dvasios išėjo į žmogaus. Atgal! Apniko kiaules. Burtininkas, dink greičiau, nešdinkis, palik mus, pasitrauk iš čia. Aš visur tave seksiu. Leisk man būti su tavim. Grįžk namo ir papasakok, ką Dievas tau padarė. Jėzus ir apaštalai pasitraukė į Betsaidos miestą. Minios sekė iš paskos. Diena pakrypo vakarop ir Petras tarė. Mokytojau, paleisk žmonės, kad jie nuėję aplinkinius kaimus surastų nakvynę ir maisto. Mes juk esame dykumoje. Jūs duokite jiems valgyti. Turime 5 kepalėlius duonos ir 2 žuvis. Garbė tau, viešpatie Dieve, visatos valdove, kuris išaugini duoną iš žemės. Tai neįtikėtina. Kuo mane laiko žmonės? Vieni laiko Jonu Krikštytoju. Kiti vadina Eliju. Dar kiti sako, kad prisikėlęs vienas iš senųjų pranašų. O jūs? Kuo jūs mane laikot? Tu Dievo Mesijas.
žmogaus sūnus daug kentės. Bus seniūnų, aukštųjų kunigų atmestas, nužudytas. Ir trečią dieną jisai prisikels. Ar eisit ką su manimi? Aš seksiu tave, viešpatė. Bet pirma leisk man atsisveikinti su namiškiais. Kas deda ranką prie arklo ir žvalgosi atgal, netinka Dievo karalystėje. Kas nori eiti paskui mane, tai išsižada savęs. Te paima kasdien savo kryžių ir teseka manimi. Kas nori išsaugot gyvybę, praras ją. O kas pražudys savo gyvybę dėl manęs, išgelbės ją. Kokia nauda laimėti visą pasaulį, o save pražudyt. Jei koks žmogus gėdėsi manęs ir mano žodžių, to gėdėsis ir žmogaus sūnus, kai jis ateis su savaja, bei tėvo ir šventųjų angelų šlove. Kai kurie iš čia stovinčių neragaus mirties, kol neišvys Dievo karalystės. Pasiėmęs Petrą, Joną ir Jokūbą, jis užkopė į kalną melstis. Jam besimeldžiant, jo veidas visiškai pasikeitė, o drabužiai pasidarė skaisčiai balti. Ir štai pasirodė du vyrai. Tai buvo Mozė ir Elijas. Jie spindėjo šlovėje. Tu išpildysi raštą. Tu mirsi Jeruzalėje. Jiems tolstant, Petras tarė Jėzui. Mokytojau, gera mums čia būti. Pastatykim tris palapines. Vieną tau, kitą Mozei. Tuo tarpu užėjo debesis ir uždengė juos. Jie nusigando. Iš debesies pasigirdo balsas. Šitas mano išrinktasis sūnus. Jo klausykite. Mokytojo, pažvelk į mano vienturtį sūnų. Padėk jam, padėk jam. Aš prašiau tavo mokinius išvaryti dvasę, bet jie neįstengė. O netikinti ir sugedusi giminė, kaip ilgai man reikės jūs kęsti. Atvesk čia sūnų. Oh.
bet jų veidas išgyjo. Neįtikėtina. Išmokyk mus melstis. Jonas mokė savo mokinius. Kai melsite, sakykite: Tėve mūsų, kurs esi danguje, tiesie šventas tavo vardas, teateinė tavo karalystė, tebūnė tavo valia. Kasdienės mūsų duonos duok mums kasdien ir atleis mums mūsų kaltes, nes ir mes atleidžiame kiekvienam, kuris mums kaltas. Ir nevesk mūsų į pagundą, bet saugok mus nuo pikta. Prašykite, ir jums bus duota. Ieškokite, ir rasite. Belskite, ir jums bus atidaryta. Kiekvienas, kas prašo, gauna. Kas ieško, randa. Ir beldžiančiam visada atidaroma. Koks tėvas žuvies prašančiam vaikui duos gyvatę. Ar prašančiam kiaušinio duos skorpioną? Jei tad jūs mokate savo vaikams duoti gerų daiktų, jo labiau jūsų tėvas iš dangaus suteik šventąją dvasę tiems, kurie jį prašo. Aš sakau jums, nesirūpinkit gyvybę, ką valgysit. Nei kūnų, ką vilkėsit. Gyvybė svarbesnė už maistą, o kūnas už drabužį. Žvelkit į paukščius. Jie nesėja ir nepjauna, nei kluonų neturi. O Dievas juos peni. Jūs daug vertesni už paukščius. Kuris savo rūpesčių galit bent kiek prailginti amžių? Jei ne mažmožio neįstengite, kam rūpinatės kitais dalykais? Štai lelijos. Įsižiūrėkit. Jos nei verpia, nei audžia. Bet nei didysis Saliamonas nebuvo tai pasipošęs, kaip ši gėlė. Jei Dievas tai paprengia laukų gėlę šiandien žydinčią, o rytoj metamą į krosnį, tai dar labiau pasirūpins jumis. Jumis, mažatikiai. Suteik mums tikėjimo. Jeigu jūs turėtumėte tikėjimą, kaip garstyčios grūdelį, ir lieptumėte medžiui, išsirauk ir pasisodink jūroje, tai jis paklausytų jūsų. Papiktinimai neišvengiami, bet vargas tam, per kurį jie ateina. Jam būtų geriau, jei užmovus girnapusė jis būtų įmestas jūron, negu papiktintų bent vieną iš šitų mažutėlių. Į ką panaši Dievo karalystė? Su kuo palygint? Jį kaip garstyčios grūdas žmogaus pasėtas darže, kuris užaugo į medį ir dangaus paukščiai susisuko lizdus jo šakose. Mane aišku, ką reiškia šitos kalbos. Kam valgot, geriat su muitininkais ir nupuolusiais? Juk nesveikiesiems reikia gydytojų, bet ligoniams. Aš atėjau šaukti į atgailą neteisiųjų, o nusidėjėlių. Šamona.
Prašau, papasakokit dar ką nors apie karalystę. Nebijok, mažoji kaimene, nes jūsų tėvas panorėjo atiduoti jums karalystę. Parduokit savo turtą ir išdalykit vargšams. Įsigykit nesusidėvinčių piniginių ir kraukit nenykstantį lobį danguje, kur joks vagis neprieina, kandys nesuėda. Nes kur jūsų lobis, ten ir jūsų širdis. Moterie, esi išvaduota iš savo ligos. Žiūrėkit, žiūrėkit, jis taiga pasveiko, pasveiko, stebuklą. Garbė tau, viešpatė. 18 metų, viešpatė, šlovėtau. Dirbamos yra 6 dienos. Ateikite jomis ir gydykitės, o ne per patį šabą. Veidmainiai, ar kas iš jūsų netriša šabo dieną nuo ėdžių jaučio rasilo ir nenuveda pagirdyt? O šios Abraomo dukters visus 18 metų sukausto šėtono. Ar nereikėjo išvaduoti per šalį? Gerasis mokytojau, pasakyki man, kaip pasiekti amžinybę. Kam vadini mane geru? Niekas nėra geras, tik vienas Dievas. Įsakymų žinai? Nesvetimauk, nežudyk, nevok, blagingai neliūdik. Gerbk savo tėvą ir motiną. Viso šito aš laikausi nuo pat savo jaunystės. Dar vieno dalyko tau trūksta. Parduok visą, ką turi ir išdalyk vargšams. Tai įsigysi turtą danguje. Paskui ateik ir sek mane. Bet mes turtingi. Pirkliai. Kaip sunkiai turtuoliai pateksi Dievo karalystę. Lengviau kupranugariai išlysti pro adatos ausį, negu turtuoliai įeiti į Dievo karalystę. Kas bus išgelbėtas? Kas neįmanoma žmonėm, tai galima Dievui. Kada ateis Dievo karalystė? Dievo karalystė ateina nepastebimai. Niekas nepasakys. Štai, ji čia arba ten. Nes Dievo karalystė jau yra tarp jūsų. Ateis dienos, kai geisit pamatyti nors vieną žmogaus sūnaus dieną, bet neišvysit. Kaip tvykstelės žaibas nušviečia viską nuo vieno dangaus krašto iki kito, taip savo dieną pasirodė žmogaus sūnus. Bet pirmą jam reikės daug iškentėti ir būti šios kartos atmestam. Greičiau dangus ir žemė pražus, negu iš įstatymo iškris bent vienas brūkšnelis. Sakau jums, daug pranašų ir karalių troško išvysti, ką jūs matote, bet neišvydo. Ir išgirsti, ką jūs girdite, bet neišgirdo. Kaip mums elgtis? O kas parašyta įstatyme? Kaip tu supranti? Mylėk viešpatį Dievą, visa širdim, visa siela, visom jėgom, visu protu. O savo artimą kaip pat save. Teisingai, tai daryk ir gyvensi. Kas yra mano artimas? Ne šie kariai. Gal Ciesorius? Vienas žmogus keliavo iš Jeruzalės į Jerichą ir pakliuvo į plėšikų rankas. Jie išrengė į sumušį ir nuėjo savo palikdami pusgyvi. Atsitiktinai tuo pačiu keliu ėjo vienas kunigas.
Jis pamatė, bet praėjo kita kelio pusė. Taip pat ir levitas pro tą vietą eidamas jį matė ir praėjo kita kelio pusė. O vienas pakeleivis samarietis, užtikęs jį, pasigailėjo. Jis priejo prie jo, užpylė ant žaizdų aliejaus ir vyno, aptvarstė jas. Paskui užkėlęs ant savo gyvulio, nugabeno į užeigą ir slaugė jį. Kitą dieną jis išsėmė 2 denarus, padavė užeigo šeimininkui ir tarė: slaugyk jį, o jeigu išleisi ką viršau, sugrįžęs aš tau atsilyginsiu. Kas iš šių 3 tau atrodo buvęs artimas patekusiam į plėšikų rankas? Tas, kuris jo pagailėjo. Eik ir tu taip daryk. Leiskite vaikučiams ateit pas mane ir netrukdykite jiems. Juk tokių yra Dievo karalystė. Iš tiesų, sakau jums, kas nepriima Dievo karalystės kaip kūdikis, jokių būdų nepateks į ją. Kas priglaudžia šį vaiką mano vardu, priglaudžia mane. Ir kas priima mane siuntus į jį. Nes pats menkiausias bus pats didžiausias. Jėzus iš Nazareto eina. Jėzau! Jėzau! Jėzau, Davido sūnau, pasigailėk manęs! Ką turiu padaryti? Noriu praregėti. Regėk. Tavo tikėjimas išgelbėjo tave. Aš matau. Aš matau. Pakeliui į Jeruzalę Jėzų pasitiko gausios minios, prašančios nurodyti kelią į išganimą ir pamokyti apie Dievo karalystę. Šis tikrai yra pranašas. Viešpatie, padėk man. O viešpatie, garbė jam! Parodyk mums tikrą kelią. Žmonės pradėjo jį pripažinti viešpačiu. Jerike buvo muitininkas Zachiejus, jis troško pamatyti Jėzų, tai lipo į medį aukščiau mūsų. Tai muitininkas! Zachiejau, greit lip žemyn, turiu aplankyti tave. Mane? Kasgi norėtų jį lankyti? Iš kuris jį pažįsta? Klausyk, pusę savo turto atiduosiu neturteliams ir jei ką nors nuskriaudžiau, tai tam gražinsiu 4 gubai. Netikiu aš, kad muitininkas pinigų atsisakė.
Į šios namus šiandien atėjo išganimas. Nes juk ir jis yra Abraomo palikuonis. Žmogaus sūnus atėjo ieškoti ir gelbėti, kas buvo pražuvę. Klausykit. Štai mes einam į Jeruzalę. Ir ten įsipildys visa, kas pranašų parašyta apie žmogaus sūnų. Jis bus atiduotas pagonims. Išjuoktas, paniekintas ir visų apspjaudytas. Jie nuplaks ir nužudys. Tačiau trečią dieną jisai prisikels. Jėzus visų priekyje leidus į Jeruzalę. Mokytojau, sudraus savo mokytinius. Aš sakau, jums jie šitie tylėtų, tai patys akmenys pradėtų šaukti. Tai ką, garbė? Atėjęs prie Jeruzalės ir išvydęs miestą, jis pravirko. Vienok, o kad tu šiandien galėtum suprasti, kas tau atneša ramybę. Deja, tai paslėpta nuo tavo akių. Tu sulauksi dienų, kai tavo priešai apjuos tave pylimu ir apkuls. Iš visų pusių ir suspaus tave. Jie parblokš tave ir tavo vaikus ir nepaliks tave akmens ant akmens, nes tu nepažinai savo plankimo meto. Šventykla Jeruzalėje buvo tapusi turgavietė, o ne begarbinimo vieta. Aštuoni, devyni, dešimt, vienuolika, dvylika, trylika, keturiolika, penkiolika. Dvidešimt trys, dvidešimt keturi. Šita. Mano namai turi būti maldos namai, o jūs pavertėt jos plėšikų landinę. Jis kesinasi mano gyvulius, laikykit jį, laikykit! Valstybės vadai bei aukštieji kunigai pyko, nes žmonės skelbė Jėzų karalių. Sako, kad daug kas jį pripažinęs karaliumi. Karalius? Gal elgetų paleistųjų vagių? Tokia pasirodo, apsišaukia ir dengsta užmiršti. Sidairyk, kasdien vis daugiau sekėjų. Žmonės tuos sužavėti. Ir laiko jį karaliumi.
Aš įspėju jūs. Jei šis asmuo ir toliau grasins taikai, jūs atsakysite. Gal jo tiesa. Pasikalbėkim su galilyječiu. O Jėzus vis labiau peikė veidmainiškosius rašto žinovus ir fariziejus. Taip didėjo jo pasiekėjų skaičius tarp žydų. Jo peikėmieji vis labiau jam priešinosi. Čia labai mažai. Ir nieko daugiau? Sakau jums, šitą vargšę našlę įmetė daugiau už visus. Ane vis jau kojo iš savo didžiulio pertekliaus. O ji iš savo neturto. Ji įmetė viską, ką turėjo. Sakyk, kokią teisę turi taip kalbėti? Kas tau davė tą teisę? Ir aš noriu jūs paklausti. Pasakykit, ar Jono krikštas buvo iš dangaus, ar iš žmonių? Ką mums sakyti? Jei sakysim iš dangaus, jis mūsų klaus, kodėl netikėjot juo. Bet jei sakysim iš žmonių, tauta mus primuš, įsitikinus, kad Jonas pranašas. Mes nežinome iš kur. Ir aš jums nesakysiu, kokią galę aš visą tai darau. Vienas žmogus įveisė vynogyną, išnuomojo jį vynininkams ir ilgesniam laikui iškeliavo svetur. Bet kai atėjo derliaus metas, jis nusiuntė pas vynininkus tarną, kad jie duotų jam derliaus dalį. Bet jie primušė jį, išleido tuščiomis. Tada jis pasiuntė kitą. Bet vynininkai ir tą tarną primušė bei išjuokė, išleido tuščiomis. Tada siuntė trečią, bet jie ir tą sužeidė išvarė. Tuomet vynogino savininkas tarė, ką man daryti? Siūsiu savo mylimą sūnų, jo liesti neišdrys. Bet jį pamatė vynininkai, ėmė tartis. Tai įpėdinis, užmuškime jį, kad mums atitektų palikimas. Kaip toliau? Taigi nusitempė už vynogino. Užmušė. Kągi su jais dabar darys vynogino savininkas? Jis ateis ir žudys tos vynininkus ir atiduos vynogino kitiems. Ką reikštų rašto posakis? Tas akmuo, kuris statytojai atmetė, tapo kertiniu akmeniu. Kas tik tai kris ant šito akmens suduš? O ant ko tas akmuo užgrius, tą galutinai sutriuškins. Mes žinom, kad tu tiesiai kalbi bei mokai. Tu neatsižvelgi į asmenis, bet mokai Dievo kelio žiūrėdamas teisybės. Pasakyk, ar valia mums Romos imperatoriui mokėti duoklę ar ne? Atsargiai nieks pateklasta! Parodyk man denarą. Kieno čia atvaizdas ir įrašas? Ciesoriaus! Taigi, kas ciesoriaus, atiduokit ciesoriui. O kas Dievo, atiduokit Dievui. Ką dabar sakysi? Neraugintos duonos dieną, kada pjaunamas velykų avinėlis. Siuntė Jėzus Petrą ir Joną velykų vakarienės paruošti.
trokšte troško valgyti su jumis šią Velykų vakarienę prieš kentėdamas. Sakau jums, nuo šioliai daugiau jos nebevalgysiu, kol jį įsipildys Dievo karalystėj. Palaimintas esi Viešpatie mūsų Dieve, visatos valdove, kuris teikia vynmedžio vaisių. Imkite ir dalykitės. Sakau jums, nuo šioliai aš nebegersiu vynogių vaisiaus, kol ateis Dievo karalystė. Palaimintas Dieve, visatos valdove, vedas duona iš dirvos. Tai yra mano kūnas, kuris už jūs atiduodamas. Tai darykite man atminti. Ši taurė yra naujoji sandora mano kraujuje, kuris už jūs išliejamas. Štai mano išdaviko ranka su manai ant stalo. Žmogaus sūnus tiesa eina, kaip ją nustatyta, bet vargas tam, kuris jį išduoda. Negali būti. Negali būti. Neįmanoma. Kas jis, mokytojau? Vyriausias tarp jūsų tėvų ne mažiausias. O vadovas lyg tarnas. Kas vyresnis? Sėdis už stalo? Ar patarnaujas? Argi ne tas, kuris sėdi? Aš esu tarp jūsų kaip tarnas. Jūs ištvėrėte su manimi mano išbandymuose. Todėl skiriu jums karaliauti, kaip ir mano tėvas man skyrė. Mano karalystėje jūs valgysit ir gersit už mano stalą. Ir sėdėsite sostuose, teisdami 12 Izraelio giminių. Tuomet išdaviko nėra? Simonai, palauk. Štai šėtonas pareikalavo jūs persijoti. Kaip kad ūkininkas sijoja savo prinokusius kviečius. Bet aš meldžiausiu už tave, kad tavo tikėjimas nesusviruotų. O tu savo ruoštų vėliai sugrįžę stiprink savo brolius. Viešpatie, su tavimi aš eisiu ir į kalėjimą, ir į mirtį. Sakau tau, Petrai, dar gaidžiu šianak nepragydus, tu 3 kartus įsiginsi mane pažįstas. Ar jums ko trūko, kai buvau išsiuntęs be piniginės ir krepšio? Ne. Kas turi piniginę ir krepšį, te pasiima. Kas neturi kalavijo, tegul nusiperka jį. Sakau jums, privalo išsipildyti, kas parašyta, jis buvo priskaitytas prie piktadarių. Kas man lemta, jau eina į pabaigą. Štai 2 kalavijai. Tiek pakaks. Aukštieji kunigai suėjo aptarti, kaip Jėzaus atsikratyti. Štai šėtonas įėjo Judą Iskarijotą, vieną iš 12. Me
melskitės, kad nepakliūtumėte į pagundą. Judas Iskarijotas Jėzų išdavė už 30 sidabrinių. Jėzus, žinodamas savo mirties už žmoniją valandą, meldėsi. Tėve, jei nori, atimk šią taurę nuo manęs. Tačiau tebūnie, ne mano, bet tavo valia. Jam apsireiškė iš dangaus angelas ir jį sustiprino. Jo prakaitas tapo lyg kraujo lašai varvantys žemė. Kodėl jūs miegate? Kelkitės ir melskitės, kad nepakliūtumėte į pagundą. Smokti jam kalaviju. Suimkit jį. Liaukis, gana. Kebuklas. Tai prieš plėšiką jūs išėjot su kalavijais ir vėzdais. Buvau kasdien su jumi šventyklo ir jūs nepakėlėt prieš mane rankos. Dabar jūsų valanda. Tamsybių siautėjimas. Suimti! Saugoti. Jėzus saugojantys vyrai tyčiojosi iš jo ir mušė. Karaliaus apsiaustas. Išpranašau mums, kas įvyks. Ar jūsų didenybė mus išgelbės? Ar išgelbėsi mus? Ir šitas buvo su Jėzum. Moterį, aš jo nepažįstu. Mačiau juos, draugė. Jūsų nalankus, tarnai! Ar smagu dėvinti paprastą žmogų? Tu esi iš jų tarpo. Ne, aš nesu.
Tikrai ir šitas buvo su juo, nes juk ir jis aiškiai yra galilėjietis. Pasitrauk. Nežinau, apie ką tu čia kalbi. Tuomet viešpats pažvelgė į Petrą, kuris atsiminė jam pasakytą žodį. Dar gaidžiui nepragydus, šiandien tu tris kartus manęs įsiginsi. Viešpatie, meldžiame tave, padaryk, kaip tavo didžiai garbei dera. Tu, kuris atleidai mūsų tėvams, tavo žodžiui prieštaravusiems, tu, supykęs ant jų, jų nesunaikinai, o pasigailėjai iš meilės ir ištikimybės. Ir dėl sandoros su jais. Spėkas mušė. Pranašau, kas tave sekantis muš? Sustokit. Tuojau sustokit. Nuveskit į prieš tarybą. Eik. Vyriausiai kunigai suėjo į Jėzaus apklausinėti. Pasakyk, tu esi Mesijas. Jei pasakysiu, vis tiek netikėsite. O jei paklausiu, jūs man neatsakysite. Tačiau nuo šio meto žmogaus sūnus sėdės Dievo galybės dešinėje. Tai esi Dievo sūnus? Sakot, kad esu. Kas davė jam teisę taip atsakyti? Kaltas. Mes patys išgirdome, ką jis sakė. Nuvesim jį pas pilotą. Taip, nuvesim pilotą. Teisingai, tuoj pat nuvesti. Eik. Ir jie jį nuvedė pas Poncijų Pilotą, pikčiausią visų Romos imperijos prokuratorių, tūkstančius jau nukryžiavusį. Tai ko norite tokią ankstyvą valandą? Štai šitas kiršina mūsų tautą. Jis kėlė sąmyšį šventyklos turgui. Tai kaip jis bus nubaustas? Nubausti. Aš nematau jokios kaltės šitame žmoguje. Jis draudžia mokėti mokesčius Ciesoriui ir jis tvirtina, kad esas Mesijas ir karalius. Karalius? Ar tu esi žydų karalius? Yra, kaip sakai. Jis pradėjo Galilėjoj ir atvyko čia. Iš Galilėjos? Galilėjietis? Tegu tada. Erodas su juo susidoroja. Jis dar Jeruzalėje, ar ne? Nuves pas Erodą.
Kas sakai esas? Kas yra tavo mokiniai? Sakoma, kad darai stebuklus. Parodyk mums. Jūsų dinerybė. Jis kursto žmonės, sako esas karalius. Jis? Karalius? Jūsų didenybė. Gerai, primuškit. Gražinkit pilotui. Čia jo darbas. Jis nieko nepadarė, kas verta mirties. Nu, plakdinsiu ir paleisiu. Per šventes jūs privalote mums paleisti vieną iš kalinių. Paleiskit mums Barabą. Taip. Barabą. Mirti šitam. Paleiskit Barabą. Lucky. Bet jie garsiai šaukdami nesiliovė reikalavę, kad jis būtų nukryžiuotas ir jų šauksmai vis didėjo. Tuomet pilotas nusprendė patenkinti jų norus. Jis paleido įkalintą už maištą ir žmogžudystę, kaip jie reikalavo, o Jėzų atidavė nukryžiuoti. Kirėnė Simonas. Stok tenai. Būrėš, kurvės. Dabar tu nešk. Greičiau. Greičiau. Šalin.
Atgal! Atgal šalin! Aš ne aš. Tavęs raudame viešpatė, štai atsigerk, atsigerk, atsigerki. Jeruzalės dukros, verkite ne manęs, bet verčiau savęs ir savo vaikų. Nes jeigu jie šitaip daro žalia medžiui, tai kasgi laukia sausuolio? Dieve, padėk. Melsimės už tave. Pastrauk. Greičiau. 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 Dabar tu eik. Jaučiuk. Greičiau. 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 Jie nežino, ką daro. Kitus gelbėjau, save te gelbsti. Jeigu žydų karalius, gelbėkis pats, nužengt nuo kryžiaus. Tai parodyk mums stebuklą.
Ir jie nukryžiavo jį ir du piktadarius, vieną iš dešinės, o antrą iš kairės, kaip pranašauta prieš šimtus metų. Čia ne bet kas, aiškiaregio drabužis. Palaukit, metam burtus. Teisingai. Pirmas esmės šešias. Gerai, aš tavim. Pažiūrėk, tu laimėjai. Gal su jo veiksi taip laimėjai. Čia kaip laimė, laimėkis. Viršum jo buvo užrašas. Šitas yra žydų karalius. Jei tu žydų karalius, gelbėkis pats. Taip pat buvo teistas, bet jis nekaltas. Atsimink mane, viešpatie, kai būsi savo karalystėje. Pažadu tau. Šiandien su manimi būsi rojui. Buvo šešta valanda, kai visą kraštą apgaubė tamsa ir buvo tamsu iki devintos valandos saulė šviesai užgesus. O šventyklos uždanga dar plyšo pusiau. Atiduodu savo dvasę. Šimtininkas, matydamas, kas įvyko, garbino Dievą sakydamas. Iš tiesų, šitas žmogus buvo teisus. Juozapas iš žydų miesto Arimatėjos, geras ir teisus žmogus, tarybos narys, nepritaręs jūsų manimui, nuėjęs pas pilotą prašė Jėzaus kūno, kad palaidotų jį kape, kol sutems.
Atleiskit, mes lydime savo viešpatės kūną. Gerai, gerai. Bet eikime, jau prasideda šabas. Sekmadienį vos brėkštant, moteris atėjo prie kapo nešinos kvepiančiais aliejais. Jos rado akmenį nuritintą nuo kapo, bet įėjusios vidun nerado viešpatės Jėzaus kūno. Kam ieškot gyvo tarp mirusiųjų? Jo čia nėra. Jis prisikėlė. Atsiminkit, ką jis sakė Galilėjoje. Žmogaus sūnus turi būti atiduotas nusidėjėliams ir nukryžiuotas, o trečią dieną prisikelti. Nuridentas ir viešpatis kūno kape nebėra. Viešpatis kūnas dingęs? Ir du vyrai spindinčiais kaip saulė drabužiais tarė mums: kam ieškote gyvojo tarp mirusių? Tikra tiesa. Tikėkit. Pačios jos matėm. Eikit pasižiūrėti, kapas tuščias. Petrai, tu turi mumis tikėti. Jėzus pasirodė dviems mokiniams. Jie linksmi sugrįžo pas kitus mokinius. Eidami draugę keliu, jo neatpažino. Mes atpažinom jį, laužiant duoną. Keista, kad jis ėjo į Emausą. Ramybė jums. Ko išsigandote? Kodėl jūsų širdyse gimsta dvejonės? Pažiūrėkit į mano rankas ir kojas. Juk tai aš pats. Palieskit ir įsitikinsit. Dvasiagi neturi nei kūno, nei kaulų, taip kaip aš turiu. Tai mano žodžiai, kuriuos jums kalbėjo, būdamas su jumis. Kad turi vykti visa, kas apie mane parašyta Mozės įstatyme, pranašuose ir psalmėse. Tai parašyta: Mesijas kentės ir trečiąją dieną prisikels. Ir jo vardu visoms tautoms bus skelbiama atgaila nuodėmėms atleisti. Pradedant nuo Jeruzalės. Jūs esate šių dalykų liudytojai. Ir štai aš atsiųsiu jums, ką žadėjo mano tėvas. Pasilikt mieste, kol būsit apgaubti jėga iš aukštybių.
Dievas saugo ir laimina jūs. Man duota visa valdžia danguje ir žemėje. Tad eikit ir padarykit mokiniais visų tautų žmonės, krikštydami juos vardant Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios, mokydami laikytis viso, ką esu jums įsakęs. Štai, aš esu su jumis per visas dienas, iki pasaulio pabaigos. Amen. Kapas, kur buvo Jėzaus kūnas, tuščias. Trečią dieną po nukryžiavimo jis prisikėlė, jis gyvas, jis nori dalyvauti jūsų gyvenime. Pats Jėzus sakė: aš esu prisikėlimas ir gyvenimas. Kas tiki manim, nors ir numirtų, bus gyvas. Beveik 2000 metų praėjo nuo Jėzaus prisikėlimo. Jis gyvas šiandien ir turi didžiulę įtaką pasauliui. Išdidūs vadai atėjo ir išėjo. Valdovai, mokslininkai, filosofai, teologai atėjo ir išėjo. Bet Jėzus šiandien gyvas. Jis nuostabiausias asmuo. Jo gimimas buvo nepaprastas. Šventasis raštas sako, kad jis gimė iš mergelės Marijos. Jo gyvenimas nepaprastas. Antgamtinis, šventas, be nuodėmis. Jo stebuklai didesni už visų kitų. Jo mokslas ypatingas, jis siūlo meilę, atleidimą ir naują gyvenimą jį pripažįstantiems išganytojų ir viešpačių. Kur tik jo mokslas pasiekia, atsiranda naujas gyvenimas, viltis, naujas gyvenimo tikslas. Jo mirtis ant kryžiaus nepaprasta. Dievas siunti savo vienatinį sūnų, Jėzų Kristų, numirti už mūsų visų nuodėmes. Jo prisikėlimas vienintelis. Trečiąją po mirties dieną Jėzus prisikėlė iš numirusiųjų. Tai nuostabiausias įvykis. Jo gimimas, gyvenimas, mirtis ir prisikėlimas įrodo, kad Jėzus Dievas ir žmonijos išganytojas. Kristus gyvas šiandien. Jis nori dalyvauti jūsų gyvenime, atleisti nuodėmes ir teikti jėgos pilnai gyventi. Klausykitės jo žodžių. Ateikit pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti. Aš jūs atgaivinsiu. Aš kelias, tiesa, gyvenimas. Niekas neina pas tėvą kitaip, kaip tik per mane. Šventas raštas sako, visi nusidėję stokoja Dievo garbės. Nuodėmis vaisius mirtis. Bet Dievo dovana amžinas gyvenimas per Jėzų Kristų. Jėzus atpirko jūsų nuodėmes. Jis nori ateiti į jūsų gyvenimą. Štai aš stoviu prie durų ir beldžiu. Kas išgirs mano balsą ir atidarys, aš pas jį užeisiu. Dėl jo meilės, atleidimo bei amžino gyvenimo, priimkit jį kaip Dievo auką už nuodėmę. Ir pakvieskit į savo gyvenimą. Jei to širdis trokšta, melskitės tikėdami ir Jėzus Kristus ateis pas jūs.
Štai graži malda. Viešpatie Jėzau, man labai tavęs reikia. Dėkoju, kad už mano nuodėmes mirė ant kryžiaus. Atveriu gyvenimo duris ir kviečiu tave, mano išganytojo ir viešpatie. Tvarkyk mano gyvenimą, kad būčiau toks, kokį tu mane nori matyti. Amen. Jei ši malda priimtina, kur bebūtumėt, tyliai kartokite. Viešpatie Jėzau, man labai tavęs reikia. Dėkoju, kad už mano nuodėmes mirė ant kryžiaus. Atveriu gyvenimo duris ir kviečiu tave, mano išganytojau ir viešpatie. Tvarkyk mano gyvenimą, kad būčiau toks, kokį tu mane nori matyti. Amen. Nuoširdžiai pasimeldę ir pakvietę Jėzų Kristų į savo gyvenimą, galit būti tikri, jis atėjo. Patikėkit, jis atleido jūsų nuodėmes, padarė jūs Dievo vaikais ir suteikė amžinai gyvenimą. Jei trokštate Jėzaus žadėtos gyvenimo pilnatvės, kasdien kalbėkite su juo maldoje. Šventajame rašte suraskit savo gyvenimo kelią ir eikite juo, kartu su Kristu mylinčiais ir sekančiais juo žmonėmis. Visada prisiminkite jo nuostabų pažadą. Jūsų niekad neapleisiu. Aš esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos.